Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai. Paklausykime nedidelę ištrauką iš Giedrės Gorienės laidos. Su kom sulygina Lietuvos konservatorius Nidą Vasiliauskaitę? Tai dabar tada kokiu keliu, kaip jūs apibūdintumėt, kokiu keliu tada Lietuvą veda šitie valdantieji, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, liberalų sąjūdis ir Laisvės partija? Kaip čia tai būtų galima apibūdinti? Na, vienu žodžiu, tai ko gero sakyčiau, putinizacija. Tai yra bandymas sukurti tos būtent dabartinėje Rusijoje esančios valdomos demokratijos, na, žodis demokratija tebėra, tai žodis demokratija ir Kinijoje tebėra, jis nieko nereiškia kaip žodis, tiesiog sukurt režimą, kuris būtų nepajudinamas. Visur ta putinizacija, kas bebūtų Lietuvoje, Putinas kaltas. Jeigu Lietuvos konservatoriai veda šalį link chaoso, tai būtinai Lietuvos politinės partijos, taip savęs skelbintis opoziciniai judėjimai, visą tai sulygins su Putino diktatūra. Čia kažkokia tai lyga. Kodėl ne su baidenizacija? Gal labiau tiktų žodis baidenizacija, ar makronizacija, ar šulcozacija. Bet ne, yra Baltarusijos, Rusijos autoritariniai režimai. Ir visa, kas bloga Lietuvoje, yra prilyginama jiems. O iš tikro, kas yra ta putinizacija? Ar dėl to, kad rusams reikia bendrų saugumo garantijų? Juk mes visi matome, kad kaip pavojingai NATO priartėjo prie Rusijos sienų. Ir nereikia pamiršti tai, kad po Vokietijos susijungimo kolektyviniai vakarai davė žodinį pažadą, kad NATO nesiplės į rytus ne per metrą. Visi tie pažadai taip ir liko pažadais. Visi mes žinome, iki kokios linijos NATO priartėjo prie Rusijos sienų. Ir vieni kalba tai, kad tai yra tų šalių, tokių kaip Lietuva, Lenkija, apsisprendimas prisijungti prie NATO. Ir jeigu mes su tuo teiginiu sutiktumėm, tada mes turime sutikti su visko, ką mums siūlo kabutėse vakarų demokratija. Juk Lietuvos stojimas į NATO buvo formalus toksai kaip Lietuvos valdžios veiksmas. Niekas Lietuvos žmonių tokių svarbių klausimų neklausė, nebuvo jokių referendumų. Ar buvo kokie tai referendumai Vengrijoje, Čekijoje, Lenkijoje dėl stojimo? Manau, kad ne. Tiesiog jų politinis elitas taip nusprendė. Ir jeigu jūs sakote, kad tai tų šalių reikalas, tai reiškia, jūs tada sutinkate su visa ta kolektyvinių vakarų demokratija. Tai tada, kodėl jūs kritikuojate Rusiją ir visus tos procesus, kurie jums nepatinka vadinate putinizacija. Putiną išrinko Rusijos liaudis ir nesvarbu, ar jis jums patinka, ar jis jums nepatinka, mažiausiai, ką reikėtų daryti, tai gerbti tos šalies žmonių sprendimą. Tai yra jų reikalas ir į jų reikalus šiaip nereiktų kištis. Kas liečia Nidą Vasiliauskaitę, šiaip objektyviai kalbant, aš esu perskaitęs jos programą, tai yra tikrai gera programa, išskyrus ten kelias vietas, kada ji kalba labai dviprasmiškai ir apie tą pačią NATO. Va, aš jums pacituosiu, jinai kalba daugiau čia viskas sieja su galimybių paso tais reikalais. Ir programos pirmoji daly, antram punkte, jie rašo, jei reikės išstoti iš atitinkamų alijansų ir organizacijų, nepaisant galimų pasinkmių ir sankcijų. Aišku, jie kalba abstrakčiai, neįvardyje tos alijansus ir tas organizacijas. Taip pat jie čia truputį
Taip pat dviprasmiškai pasisako atkurti ir saugoti nacionalinės teisės viršenybę ES potvarkio atžvilgių, kas yra jau neįmanoma. Ir jei prireiks persvarstyti narystės ES sąlygas. Ji nekalba apie jokį išstojimą, griežtą išstojimą, o kalba apie persvarstymą. Tai yra kertinis akmuo. Ir šiaip jinai kalba daug gerų dalykų, bet kada ateina klausimas, geopolitinis klausimas, ji visada susimauna. Ir tas paskutinis momentas, kurį visi jūs girdėjote, putinizacija, yra tikrai, tikrai toks kvailas. Nes šiaip, jeigu atvirai kalbant, Vladimiras Putinas yra tikrai rimtas politikas ir jis viską daro, kad pasaulyje nebūtų amerikiečių hegemonijos, kad jis viską daro, kad vienaip ar kitaip susikurtų daugiapoliaris pasaulis. Ir galima sakyti, Vladimiras Putinas yra taikos balandis. Bet ant tiek yra įrašyta žmonėms visai kitokia programa. Ir tai, kad apie Putiną, apie Rusiją daug baisių dalykų kalba troliai, botai ir visokie neadekvatai, tai dar galima suprasti. Bet kada kalba Lietuvoje tai taip vadinamos opozicinės partijos, opoziciniai judėjimai, tada tikrai yra liūdna. Ir aš suprantu, Nida Vasiliauskaitė, ji puikiausiai supranta, kad jeigu ji pareikštų visiškai kitokią priešingą nuomonę, net panašią į Orbano, jei į politiką kelias būtų uždarytas dėl to, ar ji taip iš tikro mano, ar ji čia žaidžia, blefoja, aš nežinau. Aš manau, kad ji vis dėlto viską supranta, tik tai dabar ji tokį pasirinko abstrakčius tokius terminus, putinizacija ir autoritariniai režimai ir visa ta kita mėšla, visos tos sąvokos yra tiesiog vaikiškos. Jeigu galima pavadinti Putiną autoritarinės valstybės prezidentu, lygiai taip pat galima pavadinti ir Marką Rutę, Olandijos premjerą, kuris yra autoritarinės valstybės premjeras, nes kas dabar pasvers, kas padės dabar viską ant svarstyklių, kas labiau yra autoritariškas, ar Marko Rutė, ar Šolcas, ar Vladimiras Putinas. Aplamai valstybė, bet kokioje valstybėje nebus absoliučios laisvės, yra valstybės interesai, yra politinio elito interesai ir yra geopolitiniai interesai. Niekada nebus taip, kad kažkur tai švies laisvė, labai didelė laisvė, didelė demokratija, o kažkur bus autoritariniai režimai. Rusija, tie, kurie vadina Rusiją autoritarinę šalim, jums reikėtų savęs paklausti, ar Jungtinės Amerikos valstijas mes galėtume vadinti autoritarinę šalim. Ta, ką jie darė Irake, ta, ką jie darė Afganistane, ta, ką jie padarė su Jugoslavija, jiems tikrai priliptų tokia etiketė autoritarinė šalis, autoritarinė diktatūra ir taip toliau, ir taip toliau. Dėl to, kai aš išgirstu iš palyginant protingų žmonių tokius dalykus kaip putinizacija, autoritariniai Rusijos, Baltarusijos režimai, man tai tikrai kelia tokį kaip juoką. Tai yra nerimta ir tai parodo, kad mes niekur, niekur tikrai nenueisime. Protingas palyginimas turėtų būti Lietuvos konservatorių. Prilyginimas turėtų būti tai bidonizacija, makronizacija, šulcozacija. Nes tą, ką daro Makronas Prancūzijoje, visi mes matome savo televizorių ekranuose. Tą, ką daro su Vokietija Šolcas, viską mes matome. Ir tą, ką daro Putinas su savo šalim, kaip jis tengiasi dėl savo šalies suvereniteto, visi mes adekvatų žmonės tai matome. Taip, tie, kurie kalba, kad daugelis kalba, aš patikėsiu, kad Rusija kovoja prieš globalizmą, kada Rusija išstos iš tų pasaulinių globalistinių organizacijų, pasaulio
sveikatos organizacijos, pasaulio prekybos organizacijos. Taip, Rusija turi daug problemų, taip pat turi penktosios kolonos problemą, bet aš manau, rusai, Rusijos visuomenė tas problemas yra pajėgi pati išspręsti. Ir vis dėlto Nidai Vasiliauskaitei vertėtų įsiklausyti į Rusijos akademiko Fursovo žodžius, į tokią konceptualią frazę, kad Rusija yra paskutinė kliūtis globalistams į pasaulinę valdžią. Nes perskaičius Nidos Vasiliauskaitės programą, ji tikrai yra tokia kaip ir antiglobalistinė, viskas ten yra tvarkoj, bet kada ateina reikalas, geopolitinis reikalas, prasideda pievos, putinizacija, autoritariniai režimai, taip toliau ir taip toliau ir taip toliau. Jeigu tai yra gudravimas, aš dar galiu suprasti, nes radikalesnės programos turbūt Teisingumo ministerijoje nebūtų galima užregistruoti. Bet tas politinis gudravimas tikrai jis niekur neatves. Tai yra bent mano nuomonė, gal aš klystu, bet visi girdėjome, ką pasakė Nida Giedrės Gorienės laidoje. Lietuvos konservatoriai tai yra tas pats, kas Putinas Rusijoje. Tai yra visiška nesąmonė. Tai tiek tada šiam kartui. Ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų.